smagu atvykti į mokyklą, kurioje yra daug šypsenų, daug džiaugsmo, kur himnas gėdamas yra iš širdies ir na, su dideliu entuziazmu. Tai iš tikrųjų šitą Žaros gimnazija yra būtent tokia. Žmonės, na, rusų kalba čia tikrai gauna tikrai gerą išsilavinimą. Aš labai džiaugiuosi, kad naujoje Vilniuje mes ir na, mokyklos remontą galiausiai pradėsim kitą savaitę ir ta mokykla tikrai verta gimnazijos vardo. Čia mūsų didžiausia šventė. Mokykla gavo gimnazijos statusą. Visi laimingi. Naujosios Vilnius mokinukai gali mokytis vietoj, nereikia niekur važiuoti. Mes labai dėkingi savivaldybei už tą palaikymą, labai dėkingi už, kaip pasakyti, šventės dovaną. Pirmadienį prasideda gimnazijos renovacija. Čia irgi mes labai laukiam.